sport. Kazino. Lošimo automatai. Top sport. Kazino. Lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Žmonės žadėjo nužudyti mano vaiką. Dėl to, kad aš pasakiau, kad Rytas laimės ant 30 taškų. Ir jai pasiūlė snukį. Sakė, tu čia... Sako, mes su tokiais marškinėliais... Taip, nes jis irgi buvo su Ryto marškinėliais. Ir sako, mes čia su tokiais marškinėliais į snukį duodavai. Sveiki, abi dešinės ir dar vienas epizodas O Dangau YouTube kanale. Dar vienas pokalbis su svečiu ir dar vieni krepšio bateliai. Ir štai, mano rankose turim Nike Cosmic Unity. Tai bateliai su galbūt vienu keisčiausiu pavadinimu, bet labai gerai vertinami visų. Ir kodėl? Jūsų dėmesį. Pado raštas, pradėkime nuo jo. Visiems gerai žinoma eglutė. Nu, tikriausiai čia, kaip sakyti, yra tas dalykas, kurio nesugadinsi. Eglutės pado raštas tinka visiems bateliams. Kuo yra išskirtinis Nike Cosmic Unity raštas, kad guma yra gana tvirta, dėl to yra sakoma, kad pritaikyta žaisti net ir lauke. Tačiau, jeigu planuojate žaisti ant asfalto, tikiu, kad yra tokia aikštelė pilna Lietuvoje, nu, tikrai jau nerekomenduočiau. Asfaltas tikrai gali šiam bateliam pakenkti, nors šiaip, kaip ir sakiau prieš tai, su jais galite žaisti lauke, su nei vienais krepšinio bateliais per daug to nerekomenduojame daryti, nes šie bateliai būtų ilgaamžiai, aš nežinau, kiek jums reikėtų žaisti salėje, kad šių batelių raštas jums nusidėvėtų. Aišku, pado raštas yra gana platus, dėl to čia dulkių ir neprisikaups taip greitai, kaip kitose bateliuose. Bet kaip visada, mūsų klasika, porą kartų pasvaipinam ir važiuojam toliau. Kalbant apie amortizaciją, labai smagu pabrėžti, kad Nike tiesiog iš tos batelius pabandė sudėlioti visą tai, kas veikia. Nike įdėjo čia Air Zoom Strobel technologiją, kuri yra ir Kevino Duranto 14 bateliuose, yra iš karto beveik visame vidpadyje sudėliota po vidpadžių. Sudėliota technologija, kuri veikia tiesiog puikiai, kaip ir prieš tai mūsų minėtose bateliuose, tai yra gana kieta technologija, tačiau laikui bėgant jinai puikiai prisitaiko prie jūsų pėdos ir turite būtent savo sukurtą batą, kuris puikiai tarnaus jums. Nike pasistengia ir nustebino tikriausiai kiekvieną batelių mylėtoją, tai yra pirmieji Nike bateliai iš perdirbtos medžiagos. Taip jis puikiai mane girdite ir Nike tikrai pasidarbavo, kad šitie bateliai turėtų labai daug unikalumo. Galbūt batelis labai nekvepuos, bet jis bus labai ilgaamžis. Dėl to, kad matote, šį pado raštą jis atrodo kaip kosminės bangos. Taip teigia gamintojas. Ir jis yra įsidėstęs beveik per visą pado viršų. Tas suteiks batui tokio tvirtumo. Nors kenčia ir mano minėtas kvepavimas, bet galbūt jums tas šutimas kojas ir nėra didelė problema. Jeigu nėra didelė problema, bet norit, kad šitas batas jums tarnautų ilgiau, prašau, turit puikų variantą. Viduje galite matyti, kad achilo dalis yra labai labai minkšta, žinok. Čia yra, aš manyčiau, net gal atskiros pagalvėlės. Taip pat mes turime net 6 kilpas, kas puikiai surakina. Taip pat pado dalyje yra Torson plokštė, čia galbūt bus patikslinimas, kaip jinai tiksliai vadinasi, kas dar labiau suteikia stabilumo pėdai. Tai mes turime 6 kilpas, paminkštinimas achilo dalyje. Taip pat plokštė, kuri duos papildomą stabilumą. Tad jaustės tikrai visakeriopai stabiliai mūvinti šitos batelius. Kalbant apie dydį, šitas batelis atitinka dydį nurodytą ant dėžutės. Aišku, kaip ir visada, mes sakome, kad būtina pasimatuoti, užsukite sportpointą, pasimatuokit ir žinosit savo labiausiai tinkantį šių batelių dydį. Bet kalbant plačiau, batelis yra labai minkštas iš vidaus, įkišus koja, jaučiasi toks, kaip po debesiukus vaikščiotume. Toks minkštas batas, vos įkišus koja, suteikia tokio komforto,
Tad pasirinkus tinkamą dydį, aš tikiu, kad jausitės tiesiog puikiai. Apibendrinant apie šiuos krepšinio batelius, tai nėra toks sunkus batas, kaip gali atrodyti iš jo išvaizdos, tačiau šis batelis tinka visoms pozicijoms. Jūs su juo galėsite ir greitai bėgti, ir aukštai šokti, ir grumtis dėl kamuolių, dėl kiekvieno kamuolio gynyboje ar polime. O galų gale tai duoda žinią. Jeigu Nike Cosmic Unity linija toliau žingsniuos tokių technologinių aspektų vis pirmin, aš tikiu, kad ateityje pamatysime dar daug labai įdomių ir daug žadančių krepšinio batelių. O jeigu norite laimėti juos, jums tiesiog reikia rašyti komentaruose, kokie yra jūsų svajonių bateliai ir galbūt būtent šie Nike Cosmic Unity, galbūt net ir šitos raudonos spalvos bateliai bus jūsų. O dabar keliaujam pas svečią. Keliamės mes į Gabijos progimnazijos krepšinio aikštelę ir čia mes turim svečią, kuris nėra krepšininkas, duosiu paslaptį, jūs dar jo nematot, bet jis yra labai gerai žinomas krepšininkams, ryto fanams, žalgirio fanams, ypatingai gerai žinomas žmogus, tai yra Justinas Jankevičius. Sveik, broli. Ką, tu gero? Va čia va ir yra sunkumas, kai tau yra 36 metai ir tu nesi krepšininkas. Tris kartus į kašę įmečiau ir žliaugiu. Jo, mes čia galim duoti paslaugą, kad mes čia pasidarėm per traukėlę tokią prieš startą. Ne, bet čia yra normalus dalykas. Jeigu vyras gali būti kokio nori amžiaus, jeigu pasitaiko, jeigu yra trys vyrai ir tarp jų numeti kamuolį į viskas. Bet jie grįžta į 14 metų ir visi... Visiškai taip ir pradeda klykauti. Žiūrėk, aš tokį tau turiu klausimą visiškai temą. Man asmeniškai pačiam įdomu, bet kaip prieš kameras yra fainiau paklausti. Kaip tu užsiauginai skūrą, storą? Tipo, tu gali kalbėti apie beleką, belekur, gali kalbėti opiomis temomis, tu gali išreikšti savo nuomonę drąsiai, nors jinai nebus galbūt populiarioji tema. Man šiaip įdomu, ar tu visą gyvenimą toks buvai, ar kažkoks momentas atėjo, kuomet tu galvoji, o man yra dzinkas, kas sako? Nėra dzinkas, kas sako. Nu, bet tipo, nu, bent jau tu taip sugebi parodyti, kad liktai dzin. Aš manau, kad... Nu, tiesiog, čia man kažkaip tai... Nu, man tas pats, jeigu man kažkas tai pasako kažką. Ja. Tai koks skirtumas. Ja. Žinoma, kad tu gali ant vietos įsižeist dar kažką, bet nu, po to... Taigi nėra skirtumo. Man keista, kai žmonės, tipo, jisai mane sužeidė žodžiai. Nu, mes per daug jautrus. Tipo, fako, nu, tu man pasakė, aš nuėjau, viskas. Ja. Tipo, kad... Sunku yra, kai kas nors teisybę pasako, su kuria tu dar nesusitaikė ir tau skaudi, bet okay. Čia jau tada tu turi pat su savim dirbti, o ne to žmogaus problemos. Ir man priedo, man labai patinka, kai babos, pavyzdžiui, ten kas nors, aš stengiuosi, kad apie mane kuo mažiau straipsnių išeitų, bet kai jau išeina straipsniai, tai babos labai mėgsta, taip, čia tu, Ir man smagu su jom padiskutuoti, tada aš einu, aš su jom bendrauju, man patinka diskutuoti su tais, kurie... Na, aš tokį, žinai, ne į temą norėjau ištraukti, tiesiog man žiauriai gerai yra. Man labai patinka, kai žmonės diskutuoja, kai žmonės pykstasi. Man labai patiko, Liuka de Marco kažkada tai buvo užsukęs pas mūsų laidą, tai sakė, kad koks skirtumas tarp lietuvių ir italų, tai kad italai geriau 20 minučių parieks vienas ant kito, negu visam gyvenimui užsišiks. Tai lietuviai atvirkščiai, tipo, mes va, ir viskas, ir tu nekenti žmogą, o galima gi išsiriekti tiesiog, nusilaudint. Gerai, dabar grįžkime jau ir pereikim prie krepšinio. Ačiū apie krepšinį laidą bus. Fūlės galėsim dar tepti, kai kad fūlė irgi labai myli. O jeigu rimtai, kada prasidėjo tavo iš viso pirmoji pažintis su krepšiniu? Mano mama ir tėvas abudu, nu, tipo prie krepšio. Mama kašiorė, o tėvas teisėjas. Mm. Ir mane tėvas kokių, I wanna say, 6 metų. Nutempė pirmą kartą į statybininkų rūmus. Mm. Ir aš buvau mažas, pradant, toksai statybininkų rūmai, tai tenais toksai aplinkui balkonas. Okay. Apačio praktiškai nėra vietų, visi į balkoną ten susigrūdė. Ir aš ten pro tą turėklą vos pasiekiau pažiūrėti, jisai mane... O tai buvo laikai, kai tu nelabai rūpinaisi savo vaikais. Ja. Nes, nu, o kam, žinai, tipo, kur galima gi naujų pasigirinti. Tai jisai mane tiesiog paleido. Ir, tipo, nes jisai ėjo komentuoti, jisai buvo sporto rūmų ir statybininkų rūmų ir patolpo salės viso statybos laikotarpio. Jisai buvo balsas, okay. Jisai pranešinėjo, pranešėjas buvo. Ir jisai mane tiesiog paleido į tą balkoną ir tipo, eik, savi.
Aš vienas turėjau susigaudyti, kas mes vyksta. Bet čia iš tikrųjų buvo laukiniai laikai, kur pagalvojai, dabar tu paleistum savo, nu, okei, okay, dar šiek tiek per jaunas, bet savo sūnų 6 metų be šansų, ta pas nebūtų stres, pats policija kviestum, kad padėtų. Taip, po tais laikais paleidė ryte ir tik patikėsi, kad vakare grįž. Grįžo, okei, okay, another day, another dollar. Ir tipo, kaip tik pirmą kartą aš tada išgirdau, kad 1, 2, 3 teisėjas bibys. Man labai patiko. Ir aš nesieškojau vietos, o visi apgulė tos balkonus. Ir po to aš einu ir žiūriu mano karate treneris. Ir jisai su kožankė toksai, pirmą kartą mačiau be kimono, tipo su kožankė. Ir tipo, o gerai, ateik, jis mane ten praskyrė žmonės, tipo, ir davė man tą mano tokį slotą. Yeah. Ir aš žiūrėjau ir su visais kartu man buvo, bet tada aš įsimylėjau statybą, yeah. Vilniaus klubą. Ir tada buvo, kur aš su visais reikėjau, grįša, ten buvo toksai Sergejus Grišaivas pas mus. Po to ten 1, 2, 3 teisėjas gubys, irgi labai man patiko tą skanduotę, po to buvo tokios įmantrios skanduotės kaip na, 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 o, o, na, o, na, o, na, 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 o, o. Čia importinai kokia jau, žinai, tikrai jau pats nesigalvoju, aš tokio. Va tokios, taip, buvo. O nebūdavo pas jūs ten, kai sakai, būdavo balkonai? Pas mus mano gimtiniai būdavo labai populiarus spjaudyti siemkas. Tiesiog vat, balkone, vat, taip sėdi ir spjaudai siemkas, ne, nebūdavo? Ne, pas mus kažkaip tai vat to... Ne, kad siemka grizu pas mus kažkaip tai mažai buvo. Pas mus grinai, tai vat, kai aš buvau vaikas, ja. Taip atvarai į sporto mokyklą vyksta varžybos. Ir tu realiai, jeigu nuleisi kojas prie to turėklo jau, tai tiesiog tarp siemkų būsi, žinai, geras. Palauk, o Telšiuose, koks buvo Telšių klubas? Nes jisai LKL kaip ir niekada nebuvo. Ne, LKL niekada nebuvo. Aš tikiu, kad dabar jie yra labai klaus, net netikiu, taip ir yra. Mastis. Ne, buvo, anksčiau buvo Džiugas. Džiugas. Buvo Meška buvo kadais. Meška. Jo, dabar tiesiog Telšių Telšiai. Bet tai nebuvo Meška. Jeigu yra iš Telšių, tai buvo Meška. Meška, teisinga, saka. Mūsų simbolis buvo. No, jo, no. Meškelė. Tai va, tai okei. Okay. O tu treniruotės lankėjai pats krepšinio? Ne, aš nuėjau į vieną treniruotę. Patekti, nes kažkas tai buvo atranka mūsų mokykloje, aš nuėjau į tą treniruotę, manęs neatrinko, nu į vo. Viskas. Bet, nu kaip, treniruotės tai būdavo kieme, išeini ryte ir grįžti vakare. Ir tipo... Ir nebandėjai niekada daugiau eiti treniruotę konkrečiai jau, nu, tipo... Ne, nes, tipo, jeigu jau mane būtų leidę, tai būtų leidę į Marčėlą, o Marčėlai mes neturėjome pinigų, nes buvo brangu. Tai kažkaip va, taip ir gavosi, kad krepšinio, aš ėjau į muzikos mokyklą tada. Mm. Ir gal geriau netgi, nes okay. Būtų, man labai sunku žiūrėti tos žmonės, kurie užsiveda ir galvoja, kad bus krepšininkais, ir, o nebus. Ir kur sėdi, nu, tipo, žemam lygi ganėtinai, ir tai. Tau 25, tu daugiau nieko gyvenime nedarai, tik žaidi kašį ir treniruojas. Tai yra sudėtinga. Viskas, tai, yra lubas, tai yra sudėtinga, nes tu turi, o tam, kad tu būtum kašioras, tu turi padėti viską. Tai. Tu turi atiduoti viską ir nuo to nukenčia mokslai, nuo to nukenčia, nu, tipo, tu ir tu viską paukoji tam, kad būtum, nu, tipo, Telšiuose loštum, žinai. Nu, su visa pagarba. Taip, labai, nu, tipo, aš labai gerbiu visus krepšininkus. Bet tiesiog sakau, kad krepšininko iš viso profesija yra viena iš žiauriausių, kokias aš kada nors esu matęs, kur konkurencija yra fantastiška, visos pagundos yra ten, tu esi testosteroninis bulius, tau norisi eiti, tipo, gvaltavoti viską iš eilės ir gerti, o, tipo, o tau reikia sportuoti, nu ir toksai mixed feeling, žinai, yeah. Ir dėl to aš manau, kad kašioro yra viena iš sunkiausių profesijų, aš labai džiaugiuosi, kad man neteko, nes aš neturiu tiesiog disciplinos, kad aš būčiau tas lievas kašioras. Nes, nu, aš neturiu disciplinos, kad aš galėčiau išaugti į ten, tipo, mamba mentality čiuvaką. Okei. Okay. Tada grįžkim tada prie tavo tiesiog palaikymo ir įsimylėjimo, atsiprašau, statybos. Tai tu nuo to laiko, nuo tų 6 metų, taip. Tu patapai to jo tų fanų, kuris vis laik varo į grajus? Taip, ir priedo, aš gaudavau nemokamai praeiti, tai... Nes tėvukas biškį pablato, ne, ten prašau. Tėvukas mano tarnais buvo nice, labai, okay. Labai rimtas šivakas. Tai aš taip pat turėjau netgi tokį sasvinuką, kuriame reiškis buvo statybos logotipas, toksai juoda, žalia, balta. Ir tipo... Ir tada ir aš visus kitų LKL klubų logotipus tipo ten visai įmantriai už ten tipo kur Žalgiris tai čia su šūdais tipo tenais ten o tu tipo nuo pat vaikytės jau turėjai šitą kur aš visų nekenčiau. Tipo aš visų kurie jau nebuvo statyba nu visų nekenčiau nes nu tipo ką jūs čia žinai
jūsų statybą. Okay. Ir aš visus krepšininkus išrinkau parašus, taip, man labai... Tai tu kaip šlikas, žinai, šlikas šitas irgi ten knygutės turi, kur sako, rezultatus rašydavos visus. Taip, taip, taip. Taip. Tai, nu, tai kai tu esi vaikas, tai tau, tu įsitraukiai į tą reikalą. Aha. Bet matai, kai vieni išauga, kiti lieka šlikais. Bet kalbam apie tą išaugimą. Jokau, išlikas, tarp kitų. Ne, bet jis ir tiek, žinai... Išlikas žiauriai geras čivakas, aš jį pažįstu. Kuris turi keistenybių, bet tas keistenybės yra beprotiškai žavis ir dar turi istoriją savyje. Man išlikas žiauriai fainas bičias. Tai va, ir, tipo, ir aš, ir tada buvo ta... Nu, man labai patiko, nes tada buvo Palšis, Palšytės tėvas. Jo, okei. Okay. Tada buvo Bačianskas, buvo Knyza, buvo... Lema, aš tu pavariu, kai kur net... Adomaitis buvo, Grišaevas, Harry Arringtonas, tipo visi gerieji. Ir po to ta statyba ėjo, ir po to jinai transformavosi, bet, nu, kaip ir... Bet likai, ta prasme, tu nebuvo tokio momento, kad, o, dingo statyba, ačiū uždėmesi, ieškau komandos. Tada, kai Gedvidas Vainauskas pasakė, kad mūsų klubas yra labai jaunas, mums dar tik kažkiek tai metų, tipo, tas mane buvo tas toksai, prašau kaip, ir aš nustojau eiti rungtynės, nes, tipo, fuck you, jeigu tu nubrauki mano klubo istoriją, tai tada, tipo, susikiški Bet tu grįžai paskui jau, pavadinkim, nu gal ne taip... Jisai išėjo, aš grįžau. Jo, nes manas buvo negi paustą rašytą, ne, kai jis išėjo iš ryto, man atrodo, tu baig kažką pasakys, kad, tipo, pagaliau, ar ten... Jo, aš padėkojau jam tiesioginį meteriją, ir jisai buvo arenoje ir matė. Tai aš kai dabar pagalvoju, nu, žinai, žmogus padarė labai daug pačiai organizacijai, tipo, tai reikia respektinti galbūt iš kitos pusės, jeigu jisai, nu, žinai, jeigu jisai nubraukė mano klubą, ačiū, kad sugražino. Ačiū, kad sugražino. Tai ok, kalbant apie tą palaikymą, kai jau grįžai į ryto tos fanus, tai tu dabar dar ne tik grįžai į fanus, bet tu taip pat prisijungi prie tarybos ryto. Ne. Ne? Bet tu aš neprisijungiau, aš nuėjau ten vieną kartą, bet aš neturėjau jiems ko pasiūlyti. Tai... Ai, okay, tai taryba... Bet aš prie ryto klubo dabar prisijungiu to, kad aš vesiu ryto podcastą. Taip, mačiau šitą. Tai vat aš tuo prisidedu. O taryboje aš manau, kad turi būti žmonės su... Supratau. Turi būti protingi žmonės. Intelektas. Kitaip sakant, žmonės turi būti protingi, aš tenai savęs dėl to nematau. Ai, bet, nu, žodžiu, pasibandėjai, supratai, kad ne tavo vieta, nes aš galvoju, kad ten jau, žinai, jau viskas, jau merki kojas. Ten yra žmonių, kurie žymiai geriau supranta visus klubo reikalus. Aš geras esu parėkaudžiu, žinai. Tai aš galbūt apie parėkaudžiu. Aš daugiau šnekorkas esu, o ne darytojas. Nu, tai kalbant apie šnekorkos savo aukštą lygį, tu mėgsti patrolinti ir Žalgirio šiaip fanus. Mėgsti pasakyt, kad vat, rytas laimės čia ant 2-3 taškų kokių... Bet rytas visą laiką ir laimė. Tai nėra, tai nėra trolidimas, jeigu taip ir vyksta. Kur čia, kuriam yra čia planetai? Kiek aš prisimenu, rytas yra laimėjęs absoliučiai visas rungtynės per Žalgirį. Okei, okay. Tai tu ir toliau tiesi, nes žinai, kad aš Žalgirį palaikau. Jūs... O tai kodėl jūs vedate laidą apie krepšinį? Ne, aš palaikau, aš esu fanas Žalgirio, bet aš palaikau visas komandas, bet labiausiai Žalgirį, gal taip reikėtų ištirti. Ai, puikiai. Ja, aš esu mylėtojas krepšinio. Nu, jo, aš ta prasme visiškai suprantu, bet tiesiog aš gyvenu mieste, kuris turi savo klubą. Tai, tai faina, kad jūs... Aš jeigu gyvenčiau kur nors ten, kur nebūtų krepšinio, aš irgi galbūt rinkčiausi kažką. Tai aš taip ir gimiau. Bet pas mane miestas... Turi ne, bet šiaip, o dabar dar šiaip apie to trolinimus. Tu darai specialiai, nes, nu, žiūrėk, yra jautrus fanai, ne? Aš vadinu jas jautriais fanais, kur beleka pasakys, va, rytas šiandien laimės ir tu gauni visus įdomiausius žodžius savo nice. Adresu visiškai. Nice. Jo, tai va, šitas tau patinka, ne? Patinka žmonės paėdus, žadėjo šiaip. Nužudyt mano vaiką. Dėl to, kad aš pasakiau, kad rytas laimės ant 30 taškų. Rimtai, čia ant tiek žiūrėjau. Taip. Ta prasme, jeigu jūs toks esat, please, pasikeiskite, nu, aš maldauju. Viskas tvarkoju, bet ta prasme, tai yra, it's all good. Tipo, žmogus yra aistringas fanas. Bet seniai yra aistringas fanas ir yra aistringas fanas su negale, žinai, tipo, nu, neįsižeiskit niekas, bet tai tikrai yra žiūrų. Bet tai tu įsivaizduok, tipo, ant kiek shit koras yra, kad jau... Tu pasakėjai, kad mano komanda yra silpnesnė už tavo komandą. Yeah. Duok čia savo vaiką. Buo. Okay. Buo. Ne, čia yra žiaurų. Ir aš manau, kad tai yra... Man atrodo, kad tai yra puikiausias įrodymas visgi, kad evoliucija, jinai yra real shit ir mes esame iš beždžionių.
Ir, tai, ir ne visiems pavyko dar. Bet tai yra, yra tipo, visur reikia išvengti pozityvą. Tai man, man šičia yra pozityvas, kad mes esam, nu, aš dėl to, kad tikiu evoliuciją, tai man šitas yra dar vienas įrodymas, kad... Bet šiaip tai viskas tvarko. Mano yra draugai, tipo, kurie yra irgi, vat, kaip tu sakai, nu, su trūkumais, serga už Žalgirį. Ir mes visą laiką su jais pasišnekam dvasingai apie, apie, apie rytą Žalgirį ir man tai yra labai faina, bet man patinka emocijos. Man patinka, kad tai yra didžiulis spektaklis. Žalgiris, rytas, tai visą laiką yra dalykas, kuris, kuris nu, tai yra jau įaugę man į širdį ir aš Ir aš labai mėgstu, jeigu aš galiu prisidėti kiek nors prie tos pozityvios emocijos nešimo kolegoms iš priešingos barikadų pusės, aš visą laiką stengiuosi jiems ir padėti išjausti visą spektaklio o, feelingą dar labiau. Esi turėjęs konfrontaciją kažkokių mieste einant su Žalgirio fanais? Nu, ne, bet tai reikalas, kad ne? Mes kažkaip tai... Mes, aš netgi buvau nuvaręs į, į Žalgirio areną su, su Kavaliausko Maike. Ja. Tada Kavaliauskas kaip tik lošė. Tada... Ir mes tada Mindaugą taurę pasiėmėm, bet, Ačiū, kad bet prieš rungtynės, bet, bet prieš rungtynės, tipo, mes, ir aš ėjau tiesiog va, tarp žmonių, nu, nes aš neturiu ko bijoti, nu, taigi mes broliai lietuviai, tai koks man fucking skirtumas, už ką tu sergi. Ir aš ėjau su šituo ir pas mane, man labai patiko, kad tai buvo toksai kultūringas, kur taip aš gaudau, tipo, a, tu čia kažką, tai aš jiems atgal, bet toksai gavosi, nu, toksai draugiškas. Ir tada aš nuėjau į tualetą. Ir mano draugė manęs laukė, tuo metu dar tik tai draugė manęs laukė prie, prie tualeto. Ir jai pasiūlė į snukį. Sakė, sakė, tu čia... Rintai, ta, čia dabar rimtai. Sako, mes su tokiais marškinėliais... Taip, nes jinai irgi buvo su ryto marškinėliais. Ir sako, mes čia su tokiais marškinėliais į snukį duodavo. Ir jinai sako, nu tai gal merginų nebūšiu. Sako, o aš blėt nežiūrėsiu. Nedavė. Oh my God. Bet buvo toksai įdomus humoro jausmas. Žinai, buvo toksai. Aš bet, bet vėl, sticks and stones might break my bones, but words will never hurt me. Ok, šitas labai geras. Grįžom prie pradžios, kad mes nepradėjom. Taip, okay, full circle. Ja, tada tu čia buvai paminėjęs ir savo sūnų. Jo amžius yra... Metai 7 mėnesiai. Jis ir jisai jau yra buvęs ryto rungtynėse. Ok, aš savo sinkiams spėjo, ne? Jisai buvo... Ne, ne. Šiaip, šiaip fan, man šiaip įdomu kaip iš savo... Ne, čia, kadangi... čia tiems, kur, kur žinai, ja. Čia praščiokams nu, savo sinkiam, mes VIP'e sėdėjom. Ok, atsiprašau, kad išėdžiau. Ne, jokauju, mes iš tiesų, tipo, kai, kai gimė Leonas, aš labai norėjau, kad, kad jisai pirmas jo renginys būtų būtent ryto rungtynės, tai mes su ryto organizacija kažkaip labai draugiškai draugaujam ir aš jiems parašiau ir sakau, gal galima būtų kur nors ir, ir tenais yra tokia, nu, tas kur boksas įstiklintas, nes nėra tie garso. Toksai mažiukas mums padavanoja tą šliukštinuką tokį ja. Per, per didelį ir, ir, ir atėjom, bet jo buvo čia kaip tik prieš, prieš pat uždarant viską dar buvo galima kažkiek tai žiūrovo. 20 metais jam buvo gal 3 mėnesiai, gal okay. tai tipo visiškai kleptas. Ir, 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 ir jo, tai jo, vat jo pirmas renginys ir buvo viešas. O mane jau turi rūtynės. Draskyt kažkokį lanką žaislinį? Aš dabar labai, labai ieškau jam lanko, okay. nes aš jau kaip ir norėčiau, kad jisai pradėtų mėtyti, nes nu, kaip ir lietuvis, net nepaisant to, kad vilnietis. Kad ir kiek Portugalijos mūsise. Bet, tipo, bet aš norėčiau, kad jisai mėtytų, bet aš, nu, mes dar, tiesą pasakius, mes dar nežinome. Mm. Bet gerai būtų, kad jisai būtų, planas yra, kad jisai bus NBA krepšininkas. Ir nupirks mamai, mamai namą. Aš irgi taip pat žinau, kad turiu planą. Kad atstotų nuo manęs, žinai. Nes aš irgi žinau, panašų planą. Tai no pressure, bet privalės. Aš šitą frazę naudoju visą laiką, kur aš savo sūnui leisiu būt, ko jis nori, galėsiu rinktis, ko nori būt, bet bus krepšinis. Taip. Ką nori tą daryti, bet bus krepšinis. Aš ir lygiai tą patį sakau, kad po jokio spaudimo, bet jeigu jisai netaps NBA krepšininku, tai bus didžiulis nusivylimas. Mes pamatėm tik Dončičiaus, žinai, istoriją. Ir Dončičius yra pavyzdys mūsų vaikams. Tai kai, mes, kai bus vyresni, mes duosim tik Dončičiaus, pažiūrėti bio. Gerai, klausimas, koks Dončičiaus ūgis? Neįsivaizduoju seti. Nu va, tai mūsiškiai gali būti, kad iki tokio nedaug. Ai, šiaip jo, tai todėl... ne, apie šitą nepagalvojau. Aš pragalvojęs viską, žinok. Jau, aš jau aš esu šiaip gamtos frikas, lyginant, nes mano šeima yra visi bent 10 cm mažesni už mane, o aš esu vos 1,83 m. Bet palauk, tai tada gera tradicija, tipo, tu 10, po to tavo sūnus dar 10 uždeda. Labai yra tikimybė to... didelė, kad minus 10 gali būti, bet o, ne, aš o norite gal biški, nes yra tų visokių staklių, žinai,
tempimo. Taip, beje, mūsų rytai, žinai, kaip prasideda, jisai prabunda ir jisai prasiražyt, žinai, nori. Aha. Taigi mes būname abu su žmona tuo metu tam pačiam kambary, žinai, tai mes tiesiog vienas iš kojų, kadangi ražytis, nu, paina ir šiaip yra, kaip prasitempi, žinai, tai mes jam padedam iš kelių, žinai, timtelim kojas ir ranką. Ir tada, žinai, iš jūsų atims. ir tada aš tada galvoju, blem, mes tai darėm, žinai, iš meilės, tada čia gal visai apsimoka, žinai, šitą dalyką daryt, gal per prastam iš kelių aukštesnis. Jo, broli, bet tik tai momentas yra, kad o ką jeigu pas jį bus, jisai bus nedidelio kūno, bet tik tai su žiauriai ilgom rankom ir kojom ir atrodys kaip voras. Imsim rekordus, Guinness rekordai irgi moka šaibą, žinai. Plastic menas. O tavo, tarkim, mėgstamiausia komanda NBA turi kokią? Aš visą laiką, kad tada, kai, šiaip aš man visą laiką patikdavo tenais kokie. Utah Jazz aš pradžio labai patikdavo, bet tiesiog tai yra per daug biznis, kad aš galėčiau įsikabinti į vieną komandą. Dėl to aš kiekvieną sezoną aš įsirenku naują komandą ir tipo ir aš dar nežinau, ką aš čia pasirinksiu, bet dabar man pavyzdžiui, nu man patinka dabar pavyzdžiui Dallas Mavericks, dėl to, kad Dončičius, nu gerai ten viskas. Ir man patinka tas, kad yra du brolis latvis, ten toks... Nu, pusbrolis slovėnas. Nu, kažką tai slovėnas. Back to Luka. Oh! Luka is putting on a show with his passing right now. Running back up the floor with a grin from ear to ear. Bet tokia gera organizacija, kur myli žaidėjus, laiko jos, tipo, Timas Hardaway Jr., kurio tėvas mano, iš mano mėgstamiausios, vienos mėgstamiausių visų laikų komandų yra okay. Run TMC. Buvo Timas Hardaway, Krisas Mildinas ir Mišas Richmondas. Okay. Ir jie sukūrė tą krepšinį, kurį mes dabar matome, tipo, daug trojkių ant, ant centro lopas, tipo. O tu nuo seniai jau reiškia, tu tą NBA čia įsikybęs, nes taigi tu tokius dalykus? Aš 90's, kai buvo buliai su jazz, tai aš pradėjau dėl to, kad buvo pas mus kažkaip tai gavosi, kad į Lietuvą 90-aisiais pakliūdavo tik tai Chicago Bulls kepurės, kažkodėl tai Charlotte's Hornets. What the fuck? Rockets buvo dar, žinok, kvite. Rockets ne, bet tipo, ir buvo tokios kurtkės Atlanta Seahawks. Tipo, kur kurtkė ir ant jos dar tokia lemenė maudavosi. Ir visi turėjo lenarai ir šitas buvo defaultinis kiekvieno reperio. Tipo, išvaizdas dalykas ir tu galėjai ir lemenį nešiot, po to striukė su lemenė. Buvo, žinai, kaip okay, tu turi vieną striukę dviems metams, pakankamai daug variacijų. Ir, tipo, ir tada Chicago Bulls, bet man niekada nepatikdavo, aš visą laiką rūtinu for the underdogs. Jo, no, same kaip ir, here. Kaip ir, nu, rytas, žinai. Nu, aš išskyrus šitą vietą, žinai. Tai, jo, tai, tipo, ir aš už džiazo buvau, dėl to, kad mano mėgstamiausias point guardas visų laikų yra Jonas Stockton. Jo, tas man. Tai, ir Karlas Malone, nu, jisai Karlui Maloniai nukalė viską, ką jisai turi. Visiškai su tavim. Kur Karlas Malonas būtų buvęs Šonas Kempas. Jo. Anksti baigė, biškį užgėrė. Toks kažką, tai žinai. Ir tipo, ir va, ir tada aš pradėjau domėtis ir man iki šios dienos man NBA yra. Okay. Nu, ir tai, jeigu tu mėgsti krepšinį kaip patokį, tai yra aukščiausias krepšinio lygis. Rytas. Aš manau, kad tu visai ištrauktum kokį nors nemėgstamiausią visų laikų ryto žaidėją ir mėgstamiausią visų laikų ryto žaidėją. Tikrai, aš pavyzdžiui, turiu mėgstamiausią, tikrai nemėgstamiausią, kažkaip aš nesu įsiminęs. Ryto mėgstamiausias? Taip. Tiek daug gerų. Aš galiu pavyzdžiui, pasiklėruoju, kas man yra galbūt ir tau. Ryto visų laikų? Jo. Statybą pridedam. Galim pridėti, kadangi tas vienas nuo tų laikų. Jo, bet nu, man palšis yra, tipo, mano mėgstamiausias. Aš vaikystėje, kai įsimylėjau jį, aš tipo, man krašą turėjau iki šiol. O jis žino tai? Nežinau, gal. Okay, bet... nesiprasme, susitikę, kad nesisakė. Mes esame tipo... susitikę, aš jam sakiau, kad aš labai... Aš, bet man buvo, tipo, nes buvo apdovanojimai olimpinio komiteto ir tipo, metų sportininko apdovanojimai ir aš vedžiau ir buvo palšytė. Ir jos tėtis sėdėjo. Ir aš žiūriu jį, ir aš netikiu, kad čia tas pats, nu, žodžiu. Bet jo, bet jeigu, tipo, žaidimo kokybė, tai, ką aš žinau, nu,
Aš taip, pavyzdžiui, Džeką Eitoną iš tikrųjų traukiu. Džekas Eitonas? Man asmeniškai. Buvo monstras jo, tas jo. Kiek jis pramaštonį sukurta tada finalas? Ar kiekvieną? Jis taip, bet tikrai pakankamai. Kiekvieną, man atrodo. Man tas jau užsilaikymas legendinis ore ir pačilinimas parūko, žinai, atis, ore pašokęs. Nu, buvo gerų tų legionierių iš tiesų pasvytas. Fraisas šitas, po to ten Frederikas Hausas buvo fantastiškas. Taip, buvo labai labai gerų žaidėjų. Bet man, pavyzdžiui, jeigu reiktų, jeigu geriausia žaidėja, ne mėgstamiausia. Nu, mėgstamiausia, geriausia. Ne, mėgstamiausia, bet geriausia. Okay, okay. Tai geriausias, nu, ko gero, su visu Aurimui, visu respektu, greičiausiai jisai nėra visų laikų geriausias ryto krepšininkas kokybės prasme. Tai greičiausiai Macijauskas būtų. Okay, okay. O jeigu man reikėtų išrinkti vieną kokį prastesnį, nu, kur taip jau, ne, man nenorėtų gyvenime, aš to sakyti čia. Nope. Neturi? Ne, nu, jeigu turite, tai turite. Lema, čia respektas iš šitas, dar tikrai respektas. O dabar mes grįžkime, aš tiesiog šitą labai norėjau įterpti, pagalvojau, kad visai ištraukimėm gal įdomų variantą. O dabar penki krepšininkai, tavo mėgstamiausi ir tavo manimų pakankamai geri, kad jie sudarytų geriausią tavo visų laikų penketuką. Tai tipo... Unbeatable penketukas, jeigu nu, būtų? Tipo, jo, okay. Nu, ir pozicijom, žinai. Gerai, pozicijom. Tai dar pirmas tas būtų žaidėjas. Žaidėjas. Jonas Toktonas. Okay, aš tipo kažkaip jo. Tai, nes Jonas Toktonas buvo monstras ir jisai buvo purvinas biški žaidėjas, bet jis niekam nepavyko jo. Gary Paytonas netgi taip pašnekėjo, kad buvo vienas čiuvakas, kurio nu, nebuvo įmanoma įlysti galvą. Nes jisai niekada su juo nekalbėjo, o tiesiog darė savo darbą ir visą laiką primesdavo taškų. Ir jisai dar vis dabar turi, jisai asistų lyderis visų laikų NBA. Jo, jo, tai žinoma, jisai niekas net ne... Čia nėra, that, ne? Nėra šansų jam, niekam pralenkti. Bet žinai, jau tobulins taisyklės, kad būtų daugiau rekordų, jau kažkas tik ateitį bus pridėtų. Tobulins ne ant asistų, tobulins ant scoringo, bet asistai... Okay. Jo, tai va, tai Jonas Toktonas būtų pirmas. Mm-hmm. Antras, nu, ko gero... Tu čia gali, žinok, ir iš belekokios lygos tiesiog, žinai. Polšis. Antras gerai, tinkas, šiaip, okei. Okay. Ne, šiaip, ko gero, man antru numeriu, tai arba Michael Jordanas, arba Michael Jordanas 2.0 Kobe Mamba. Tipo, ir aš net nežinau, kuris, bet nes jie ant tiek būdų panašus. Mm. Matėjai tą compilationą, kur judesių, pradeda Jordanas, pratėsia, nu, kur vis stole all his moves, bet Kobe dar buvo plus tritaškis, bet Mikas yra vienas iš trijų žaidėjų, kuris per NBA istoriją, kuris laimėjo ir MVP, ir Defensive Player of the Year. Tai ko gero, Mike Jordanas būtų antras. Ok, nice. Ant trečio, su visa pagarba, aš manau, kad LeBronas yra vienas iš geriausių visų laikų krepšininkų. Bet Larry Birdas būtų trečias, dėl to, kad jisai buvo trash talkeris, jisai mėtė trojkes, jisai gynėsi. Jeigu jį imant su sveika nugara, jisai buvo monstras, kurio nebuvo, niekam nepavyko jo. Nu, tipo, Mike Jordanas atėjo, tipo, ir jisai Mike Jordaną maudydavo. Kiek labiau nei kiti. Turim sudėtingą situaciją, nes ketvirtas yra, aš neįsivaizduoju, aš neturiu ketvirto tipo tokio, kad labai mėgčiau. Tai gali imti kokį šiuolaikinį, kur penktas ketvirtas būna, žinai. Ne, nu tai ko gero, jeigu man reiktų dabar tipo nenugalima, nu kas tenais, kokį, kas kovotų, viską darytų. Nu gerai, nu galima kokį Bronius čia, bet Bronius trukdys. Bronius nori kamuolį, žinai, jisai toksai vat yra. Jisai... Bet jisai padaro kitus geresniai, sakoma. Jau yra Jordanas. Hai. Yeah. Yra Jordanas, aš tiesiog žiūriu, žinai, tipo, Birdas, jam reikia kamulio, bet jisai komandinis žaidėjas. Stoktonas, nėra kalbos. Jordanas, jam reikia kamulio. Jeigu jam reikia kamulio, įveskime LeBroną, bus muštynės. Mano komandai reikia Billo fucking Russell'o. Okay. Billas Russell'as šitoj vietoj man puikiai tinka, nes jis yra vienas iš geriausių rebounderių ever, gynybinis. Taškus, kas pelno jau mes turime. Reikia kvotų kamuolių. Nes aš galvoju, arba šitas, arba koksai Timmy Duncan'as, būtų labai faina. Good. Bet Billas Russell'as turi 11 žiedų, man tai patinka, vagos negadina. Važiuojam. Imam. Gerai, liko dar vienas liksiukas. Viltas Chamberlainas. Viskas, chill. Jo. Ok, nice. Viltas Chamberlainas, nice. Stipriausias visų laikų NBA žaidėjas.
Dar dabar kaip tik neseniai žiūrėjau, tipo, kompiliaciją labai gerą, kur tipo, apie jį aš jis viską žiūrėjęs apie Viltą Čemberiną. Jisai stumdavo 300 kg nuo grudako. Taip, taip. Ir buvo, tipo, pasakojo, Rydas, Vili Rydas, tipo, kad jisai atvarė, nes jie, ten buvo muscle gymas Los Andželė, kur Švarsnegeris sportuodavo. Ir tipo, ir pats Švarsnegeris pasakojo, tipo, kad jisai darydavo tuos tricep extensionus, ten visi darydavo su stipriausi, didžiausi bodybuilderiai darydavo su 150 poundų, jisai darydavo su 160, 170, 180 poundų. O Rydas pasakojo, kad jisai atėjo vieną kartą, Švarsnegeris, tipo, sako, Viltas parodė, kaip čia daryti, jisai užsimetė tenais kažkokį tai svorį jau labai didelį, tas paėmė, taip sakė, viskas nepasirodė daugiau Švarcnegeris, nes taip jam gėda buvo. Jisai buvo stipriausias visų laikų NBA krepšininkas, jisai šoko aukščiausiai, jisai gynėsi, jisai šeštam sezone jam atsibodo mėtyti. Jisai pirma, vienintelis žaidėjas, kuris turėjo sezoną, kur pelnė 50 taškų ir 25 reboundus. Average no. Tai ir jisai čia, kur ir žinoma, labai populiari nuomonė yra, kad tipo, jisai žaidė prieš buhalterius. Yeah. Bro. Prieš niekas absoliučiai nesiginčia iš senosios kartos, tipo, kad jisai šeštam sezonui tiesiog nustojo mėtyti, nes jisai nusprendė, kad jisai bus asistų lyderis. Ir buvo. Ir jisai buvo šuolininkas į aukštį, jisai bėgo greičiausiai, šoko aukščiausiai, buvo stipriausiai, nu, tai buvo freak of nature. Ir čia buvo prieš visus MRI tipo skanus, prieš visus maisto papildus, prieš kedus. Jiegi su čekučiais bėgiodavo, su Vilkos porbetkėm iš pagadį. Inkariukai. Taip, jie su inkariukais taip, darydavo viską. Tai žodžiu, tai Viltas yra lengviausia pozicija. Aš pasakysiu, kad tavo penketukas, man atrodo, kad jis yra vienas stipriausias, kad mes esam girdėję. Šiaip mano, tipo, neobjektyvė nuomonė. Ne, tai bet galime paimti, žinai, irgi paimk Šaką, Timmy Duncaną, Durantą, Kobe ir Magicą Johnsonį ir nu, mes turime labai rimtas rungtynės. Bet čuvakas pelnė, mano komandoje čuvakas yra pelnė 100 taškų, žinai. Okay. I don't know. Draugui, žiūrėk, pakalbėjom apie krepšinį, pakalbėkim ir galbūt paveikim kažką, tai pamėtikim į krepšį. Aš to norėčiau mesti tokį iššūkį, kurį mes darom visiems svečiams. Kiekvieno savo svečio prašysime mesti 5 tritaškius metimus į skirtingos pozicijos. Pataikius, keliauji prie sekančios pozicijos. Tačiau jeigu nepataikai, kitoje pozicijoje tavęs laukia klausimas, į kurį atsakius teisingai, nieko blogo nenutiks. Tačiau jeigu atsakysi neteisingai, prie tavo laiko bus pridedamas papildomas 3 sekundės. Taip įsiaiškinsime, kuris krepšininkas arba svečias Lietuvoje yra pats taikliausias bei kartu pats sumaniausias. 3, 2, 1, let's go! Pirmasis klausimas. 9 metais statybą laimėjo bronzą LKL, 94 ar 5? 94. Paskutinis statybos treneris, Vainauskas ar Heino Lil? Vainauskas. Kiek metų Derekui Šarpui, kem 7 ar kem 9? Kem 9. Nu, Davai, seri, Dončiaus ūgis, 2 metrai 1 ar 2 metrai 9? 2 metrai 1. Oh, yeah, blamba. Maladėts. Tai kaip pešorai, ten pavarai. Grįžomės po iššūkio. Justinas sušilo, šiek tiek, sako, nusivylęs, ne, man atrodo, biškelį, bet turim vieną pataikytą metimą. Bet vieną pataikiau. Tai čia yra žiauriai gerai. O gerai? Sušys. Čia labai gerai. Gerai, bet aš ne kašioras. O kaip pavyko man atsakinėti? Atsakinėti? 4 iš 5, tai 4 iš 4, meluoju, 4 iš 4. Būja. Nes 94 metais statybą laimėjo bronzą. Taip. Vainauskas paskutinis treneris, Derekui Šarpui, kem 9 pasirodo. Yeah. Dončius, 2 metrai 1. Bet šiaip labai gerai viskas buvo, labai cool, labai fainiai. Tai taip pat norėjom padėkoti tau, kad atvykai čia, kad nepagailėjai mums savo valandėlės beveik. Ai, ne, taigi mes pažįstame. Nu, tai bet tik fainiai. Ir dar į fantasy, žinai, prisitrinsi, o dar, žiūrėk, pasidarysim fantasy. Va, kur aš galėsiu atsilošti. Jo, šiaip ką tiksliai. Gerai, tai žiauriai tavo ačiū dar kartelį. Jo, gali būt, kad į vytvarį sportuoti. Nes broliai sakė ant klaustų, kada. Tai pamatys video, sakys pizdu. Dar nepratęs. Dar nežinom. Norėtumėm dar pažaisti, bet nežinom ar pratęs. Top Spot!
Sport. Kazino. Lošimo automatai. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus.